žmogus kažkoks šiuvas pas mūsų kėme tūsina. Taigi va, tai jam labai patinka ir jisai čia sveikino mumis visus metais. Ir jisai durnas, nes jis uždegė kažkokią mašiną. Ir dabar mūsų kėme dieną. Dieną, jo! Bet labai kvepia, mums patinka visokie šūdų kvapai, ypač kaip mašina uždegė kažkokią. Bet jūs jau, jeigu mes einam pažiūrėti, tą dūminę. Ir kokie debilai tai padarė. Nu gerai, salietra. Taigi salietra dūmiškė, mums labai patinka, einam pro čia. Einam pagalvokim tikrą dūmą. Taigi, va šitą šitą visą dūmą išleidžia. Ir jis tikrai tai dėmesį, jeigu dabar žiūrėkit, raudonį netgi. Žiūrėkit, raudonį. Nu, bet jis pažiūrėkit, raudonį.